Jam sekėsi chemija ir literatūra. Ir šiandien jis išvarė samagoną, sako, pažiūrėkite, koks skaidrus samagonas, kaip kūdikio ašara. Aš nesudėjau visko. Chemikas ir literatas. Čia buvo toks anekdotas, kuris perskilo į dvi dalis ir aš jo nebesuradau antrosios dalis. Mėly vairuotojai, būkite geri visuomet, praleiskite žmonės su balta lasdelė. Jie prastai mato, įdomi per kelią. Taip pat praleiskite žmonės su selfie lasda, asmen lasdė, tie visai nieko nemato. Beje, geras pastebėjimas. Studentas sako savo draugiai, sako, aš norėčiau tau nupirkti didžiulį galingą briliantą, žinai, tokį žiedelį su dideliu briliantu, bet visus pinigus išleidau kebabui. Tai brangumo žiedelis. Dar vienas. Myli, nemyli, myli, nemyli, myli, nemyli. Gito, palikit pagaliau ramybė mano dantis. Šitas geras. Taip. Sako, man daktaras, nu įsivaizduokit, rekomendavo pakviepuoti jūros oru. Jūriniu oru, nu. Tai ką, sako, aš pinigų neturiu iki pajūrio, tai, sako, pasidėjau prie ventiliatoriaus silkę. Kai kyros kaimynės užknisa su klausimais, kada tekėsi, turbūt sunku be vyro, tai aš jums atsakau, ai, kad man ir jūs iškiu pakanka. Labai geras atsakymas. Žodžiu, vaistinė prieina prie vaistininkės moteris ir sako, ar jūs kai galėtumėt duoti kokiu nors vaistu mano vyrui, jis visiškai pasidarė šaltas, jam su juo neįmanoma nieko nuveikti, mėgamam, jūs suprantate, turbūt, kad nors gal turite kokių tablečių. Pardavėjo taip vaistininkė, sako, va, prašom, imkite. Taip, kas čia yra? Taip, vaistai nuo nervo, ar ne? Bet klausykit, su nervais jam viskas tvarkoj. Ne, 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 čia jums, bet jam irgi pagerės. Na ir dar vieną aš turiu. Vienintelės palmės, girdi tu, atostogautojų, kurias pamatysi, tai bus ant tavo apatinių.